2006 metais Ford pristatė štai šį automobilį, vidutinio dydžio šeimininį vienatūrį S-Max. Jis buvo gaminamas iki 15 metų, tačiau iškart po išleidimo buvo pripažintas Europos metų automobiliu. Pirmos kartos Ford S-Max turi milžinišką bagažinę, tai tokioje erdvėje tikrai nesunkiai sutilps net ir surinkta vidutinio dydžio drabužių spinta. Ford S-Max yra didelis ne tik iš išorės, bet ir viduje. Tai labai plačios sėdynės bei vairo reguliavimo galimybės leidžia susikurti patogią darbinę poziciją. Ir galima pasakyti, kad čia yra tiek daug vietos, kad net Jonas Valančiūnas su šiuo automobiliu galėtų nuvažiuoti treniruoti. Kadangi talpumas ir praktiškumas yra esminės šio automobilio savybės, tai tikrai surasite, kur pasidėti savo daiktus. Pavyzdžiui, turime keletą puodelių laikiklių čia, gilios durų kišenės, kuriuose telpa įvairūs dalykai, taip pat labai gili dėtuvė daiktams po porankiu. Kalbant apie automobilio vidaus ergonomiką, galima pasakyti, kad surinkimo kokybė bei pačios medžiagos yra vidutiniškos, tačiau pavyzdžiui sėdynės, nors ir nėra odinės, jos yra labai patogios ir turi gana aukštas šoninės atramas. Galinės Ford S-Max durys atsidaro labai plačiai, todėl įlipti į automobilį tikrai paprasta. Turime ir labai gilias durų kišenės, kuriuose telpa keletas butelių arba šiaip daiktų. Visą galinę erdvę galima panaudoti ir kaip tunelį. Automobilio gale laisvai įsipatogins 3 suaugę keleiviai. Vietos tiek kojoms, tiek galvai čia yra apstu. Kiekviena sėdynė yra individualiai reguliuojama ir štai tokia padėtimi ir gali būti atlenkiama. Ford S-Max yra labai patogus automobilis važiavimui tiek mieste, tiek užmestyje. Iš jo labai lengva matyti. Tai turime tikrai didelius va šituos langelius. Šoniniai stiklai yra beveik kaip šiltnama, tačiau galinių durų stiklas atsidaro štai iki šitos ribos. Šie vienatūriai yra puikus pasirinkimas arba dideliai šeimai, arba tiems vairuotojams, kurie dažnai keliauja didelėje kompanijoje. Dizeliniai varikliai dažniausiai pasitaiko yra 1,6 bei 2 litrų varikliai. 1,6 varikliai, kas pasitaiko iš išgedimo variklių, iš variklio pusės, tai skirstimo velenėlio problemos, smagračio problemos, galbūt dažniau negu kitų dizelinių variklių sankabos, išminimo guolio. Tačiau automobilį prižiūrint ar nusipirkus ir atsitikus bėdai, jį susitvarkius, automobilis tikrai turėtų būti patikimas ir problemų didelių nekelti. Kalbant apie važiuoklę, važiuoklė labai didelių silpnų vietų neturi, galbūt tiek priekiniai, tiek galiniai salemblokai. Pasitaiko jie išplyšta, skleidžia pašalinį garsą, dažnai net ir techninė apžiūra nepraleidžia dėl stipriai įtrūkusių salemblokų. Kalbant apie elektroniką, elektronika nėra stiprioji pusė šio automobilio. Pasitaiko gedimų įvairių, tiek parkavimo daviklių, tiek variklio skyriaus elektronikos. Todėl kažko sakyti, kad automobilis turi didelę problemą toj ar toj vietoj, yra taip sakyti negalima. Kalbant apie transmisiją, transmisijos montuojamos tiek mechaninės, tiek automatai. Mechaninės dėžės, pačios dėžės yra geros, apie sankabas minėjau, kad pasitaiko gedimų, o automatinės dėžės yra pakankamai patikimos. Aišku, jeigu atsitinka, kad jas reikia remontuoti, remontas yra brangus. Remontą gali atlikti tik tai specializuotos įmonės, nes tai yra sudėtingas mechanizmas, bet tai pasitaiko pakankamai retai. Oh,